Nu, turbūt čia sakau su genais jau. Tėvo buvo įkvėpta, taip mama labai domėjosi tokiom visokiom tolimom šalim ir stengdavosi, kaip kokį kaime pokario metais tam plerpiant dar kino motoriukų įrodyti įdomų filmą, tai ir mane vaiką temdavosi visur. Ir sakydavo, pamenu, mama jau sako, tau, tai vis kur juodi žmonės patinka gyvena. Ir kai užaugsi, tai sako, tikriausiai jau apvažinėsi tuos kraštus. Nu, va taip ir paskui gavosi, stengiausi visą. Tiesiog savo gyvenimo tikslu laikiau Afriką pamatyti. Ir ją pamatė? Ir ją pamačiau. Ar tai buvo toliausias pasaulio taškas, į kurį buvote nukeliavęs? Ne, turbūt. Kilometrų nematavau, bet aplankiau, ką žinau, kokias 33 šalis turbūt, tautas. Toliausia tai gal Sachalinė, vis tik tai. Sachalinė teko būti. Kuris kraštas paliko didžiausią jums įspūdį ir neišdildomą tokį, nes kiekvienas kraštas yra skirtingas, bet tokį, kuris tiesiog kiekvieną naktį galėtų sapnuotis? Nu, žinot, žiūrint kaip, kokiu požiūriu, pažiūrėsi. Pavyzdžiui, manau, kad pati įdomiausia šalis vis tik tai yra Indija. Kadangi ten ir gamta, ir istorija, ir kultūros, senos civilizacijos, ir žmonės, ir religijos, ir begalė, kai kaleidoskopė. Bet man tai žinoma, Afrika kažkodėl įdomiausia. Aš tai, kaip jau pagaliau pasiekiau tą Afriką, tai aš ten nu, labai buvau laimingas. Kas labiausiai sužavėjo Afrikoje? Afrikoje kas sužavėjo? Be abejo, gamta, gyvūnija, augalija, žmonės, klimatas, nu ir kitokie visokie tie dalykai. Kokį pomėgį dar turėt? Daug. Medžioklė, rašymas, mėgstu rašyt, mėgstu medžiot, nu ką dar čia mėgstu. Mėgstu su žmonėm bendrauti, ypatingai dabar galėjau į senatvę, tai tikrai, kad mėgstu. Kaip rasdavot visais laikais laiko tokiems dalykams? Nu, žinot, kas nori, tai ir randa. Jeigu laikai žmogus dėl kokių tai vidinių priežasčių pamatyt, tarkim, na, Afriką ir jai vos nelaikai savo gyvenimo tikslų, reiškia kažkas tai vertė tai daryti. O vertė tai daug priežasčių. Tarkim, nu žinot, mes gamtininkai matydavom, kas yra padaryta ir profesoriai mus mokė ir teko bendrauti su daugybe ano meto mokslo žmonių ir pažinojau ir prezidentą Matulį ir daugybę profesorių visokiausių, kadangi ten jau nuo vaikystės Žuvintė lankydavosi garsų žmonės, tai, nu, gėda būdavo, kad niekas nepadaryta, kad mažai kažkas surinkta, mažai Lietuvon parvežta, kad žinojom kito šalys, tai ir turėjo galimybę kitų šalių žmonės išvažiuoti pamatyti ir kažką parvežti tenai, ir kokius tai rinkinius, kokius tai ar medžioklės, ar kokius etnografinius, ar suprantat, kokius liaudies to meno, tautodailės. Nu, va, tai viena buvo gal iš priežasčių, tai tiesiog gėdavau savo kraštą, kad ten niekas nedaroma. Ir mes jau to meto jaunimą žūtbūt stengiamės ir veržėmės, kad kažką tai parvežt, padaryt, kažką parašyt, papasakot žmonėm. Nemažai metų gyvenate Dauguose. Kodėl Daugai ir aplamai jūsų manimo, kuo žymus Daugų miestelis? Nu, Daugų miestelis žymus kaip ir daugelis Lietuvos miestų miestelių. Pagal mane tai, kuo jis turėtų būti žymiausia, tai gaila, kad dėl istoriškai susikloščiusių aplinkybių jau sunku atkurti ir pastatyti, ir atstatyti. Kaip žinom, ar tai kiekvienoj šaly, kiekvienoj tautoj, miestas ar miestelis turi savo kažkokį centrinę aikštę, centrinį rūmą, centrinį pastatą ar centrinę pilį kokią, tai Dauguose jau piliavietė dėja užstatyta.
tai nekropolis, kapinės daugų ir neiškelsi. Bet tai buvo padaryta tik praeito amžiaus vidury, ne taip seniai, kada, žinoma, niekam nerūpėjo įsaugo carizmo laikais tos piliavietės. Ir dabar gaila žiūrėt, kai yra tik tos duobės ir net jau per kapus turbūt neįmanoma ir archeologam dirbti, kadangi, žinot, interesai kertas jo. O čia stovėjo Vytauto laikų medinė pilis ir jis vėliau sudegė, turbūt kokiam 17 amžiui, reik manyt, kad švedmečio laikai sudegė. Tai vat mano nuomonė, čia tokis centrinis turėtų būti dalykas. Ir antra, tai, kaip žinom, Daugų ežero vanduo nuleistas ir dabar ten nieko ypatingo, bet jeigu pakeltumėm prieš karinį ežero lygį, tai šita Daugų kapinės būtų beveik kaip Trakai, kaip saloj, tai čia buvo, nu, gynybinių ir tuo visu požiūriu tokia pilis įkurta ir į be galo įdomi vieta, bet sakau, dėja, o šiaip tai visi Daugai yra įdomus, tai irgi, kaip ir Roma, ant kalvų jis, dar aš kai meru dirbau Daugų, tai sakydavau, kad Daugai, tai kaip Roma, ant 7 kalvų ir čia tiksliai nesuskaitėm gal, bet irgi ant keleto kalvų įsidėsti miestelis. Labai gražus, švarus vanduo, švarus oras, statyba įdomi yra, ir naujieji tie Daugai ir pagaliau ir savo laikų rūpesčio buvo nemažai įdėta tvarkant. O sakykit, be abejo dabar visi kalba apie kaimo turizmą, apie tai kaip šį potencialą kuo geriau ir naudingiau panaudoti. Kaip Jūs manot, juk Daugai, būtent tas miestelis apsuptas vandenų, turintis geras pakrantes, kaip galima būtų panaudoti čia? Na, į tą užsienio turizmą kiekvienas turim savo požiūrį. Iš karto mes turėjom labai naivų požiūrį, kad galvojam, kai jau čia nepriklausomybė bus paskelbta ir tai kai puls visi italai, prancūzai ir vokiečiai važiuoti, tai mes nepereisim. Kai kam net atrodė, kad švedai mus apvalgys čia. Tai žinoma, tik juoka kelia šiais laikais, bet dėl užsienio turizmo, tai aš labai palaikau ir netgi buvau išrinktas į apskrities tą turizmo komisiją tokią ir važiuodavau į posėdžius. Nu, bendraudavau ir visus reikalus žinojau, bet pasirodo, kad pagal tą seną posakį, malonių nereikia laukti, reikia imti jauti už ragų, tai šiemet porą sykių ir paėmiau aš į tai, va, turėjau medžiotojų grupę iš Italijos per naujai įkurtą firmą profesionali medžioklė prie aplinkos ministerijos ir dar prancūzus. Reiškia, turėjom vieną šeimą. Nu va, teko kažkaip aptarnauti tos žmonės, pabendrauti, pamaitint, pasirūpinti kultūriniais jų reikalais, visais jų pomėgiais, viską. Nu ir žinoma, ten apie naudą kalbėti, nu, ten neypatinga ta nauda, nu, bet vis tiek lita sidirbi kažkiek. Tai. Žmonės taigi atsiskaito už tas paslaugas. Aš manau, kad ne tik čia, gali ir ūkininkai kviestis, yra žmonių, kuriem patinka vienos ar kitos tautos, tarkim, ūkio darbai ten, ar apeigos kokios tai susiję, ar kokios tai suprantat, religinės šventės, ar dar kas, tai čia tik reikia ieškoti ir surasi. O mūsų, kaip sakiau, sąlygos visos labai geros, tiek gamtinės, tiek tos. Istorinių paminklų apie Daugus yra daug ir pramogų galima sugalvoti čia ir paplaukiot ežere ir pamedžioti ir pažvejoti netoli Daugų uždaros akcinės bendrovės Daugų žuvis tvenkiniai ten poilsiaut galima ir miškai gražūs aplinkui, kodėlgi ne, aš tai jau palaikau labai tą idėją. Jūs minėjote, kad labai mėgstate rašyti. Be abejo, esate patyręs daug įdomių, neišdildomų įspūdžių. Esate daug ką pamatęs. Į ką guldote, į kokius lapus guldote savo mintis ir įspūdžius? Na, žinot, gyvenimas verčia rašyti. Irgi jau
jau mano karto žmonės reikia suprasti, kad na, ne kažką gali kalnų nenugriausi, jau reikia pradėti laikas dalintis prisiminimais su žmonėmis ir kažkokią tai patirtį, kažkokius įspūdžius. Aš ne iš tų žmonių, kurie užsidarė ir laiko ten savo tos kelionių įspūdžius. Aš visą laiką kolektyvuose bendraudavau ir įstaigose, ir moksleiviam, mokykloje, ir po šiai dienai technikume pasako, žemės ūkio mokykloje tuos įspūdžius. Nu ir žinoma, stengiuosi, kiek galima įrašyti. Tas rašymas, tai aš ne visai, atsiprašau, nelaikau save rašytoju, bet rašančiu tik žmogum. Ir arba perteikti, žinoma, per knygelės, kurių esu parašęs, arba beveik tapau, neduotų meluot, direktorė, daugų metraštininkų, kadangi kas nors atsitinka, ar koks įvykis, ar ką nors, tai kažkaip reikia jį užfiksuoti. Ir ta leidžiama daugų kronika, nori mūsų toli gražu nepatenkina tas laikraštukas, bet vis tik vienas kitas ten gal kokia žinutė nu, iš daugų gyvenimo nusėda amžiam ir gal kada žmonėm ateity tolimoj bus labai įdomu pavartyti, kas ten darėsi, tarkim, kultūros namuose ar muzikos mokykloje ar kurioje kitoje įstaigoje ar pačiam miestelį. Tai kažkokį lyg jautiesi ir naudingą darbą darai. Kiekvienas miestelis turi savo paprastai veidą. Kokį veidą turi Daugai? Aš manau, kad dar nebloga ir iki galo nesugadinta. Nors čia buvo keletas tokių tikrai daugų sukrėtusių ir įvykių, ir nelabai gerų dalykų, bet šiaip vis tik dar nebloga. Pirmiausia, tai yra geri žmonės, dzūkai, nesugadinti, mėgstantys ir dainą, ir pašokti, ir pabendrauti. Ir, nu, žinot, kad ir kaimuose labai daug gerų žmonių ir įdomių, pačiam miestelį daugybė, tik bendrauti reikia. Na, vat paskutiniam laikraščiui rašiau šiandien apie pastorių, kuris gyvena čia va nelabai toli, paežerėj. Žmogus, reiškia, atsikėlė, šeima jau ir apsigyveno Dauguose. Nu, jisai, jo šaknys truputėlį lietuviškos, jis iš Klaipėdos krašto, jo tėvai iš Tilžės, motina iš Viešvilės, bet vat tokie žmonės atvažiavo. Žinoma, jis čia kažkokio sielų ganytojiško darbo negali, evangelikų Dauguose gal vienas kitas ant pirštų suskaičiuotum. Bet šiaip žmogus tapo, tapybą užsiima, reiškia ir drožybą, skulptūrą, ir aš gaila neturiu parodyti nuotraukų, išnešiau, gražinau jo darbų, bet linkėčiau aplankyti ir pamatyti, kokių įdomybių jisai pridaro. Ir jis žmogus, jie abu, reiškia, su žmona, jie daug gero padarė Simno neįgaliųjų, reiškia, vaikų tam, tai mokyklai. Bendrabučius remontavo, rinko rinkliavo Vokietijos parapijai. Jose ir ten didžiulį tokią, nu, kaip sakyt, praktinį darbą atliko. Ir čia žmogus, nu, labai įdomus. Yra daugybė ir daugiau žmonių, kurie ir drožia, ir piešia, ir kuria kažką, tai, nu, nenusimena, nekeikia, nestena, nedėjuoja, nor gal visi kartais nelengvo savo gyvenimo pasiskundžiam, bet jau taip visai, nu kažką darai, nu vis tiek kažką rašai, sakau, ar tapyba kokia, nu,